Kas tu ubagė velnių? Ką tu išneki? Kas ubagė velnių? Ką tu čia šneki? Ubagė irgi. Ką tu čia ant manęs šneki? Atsirado atsivoktų man tą. Atsirado ir galvoji, tu čia ant manęs pariesi. Jau žiek ir paėmė batalį. Galvoji ant manęs pariesi ir dabar. Išdeginu čia. Kas dabar ant manęs? Išdeginu tavo plomą irgi visą yra. Išdeginai padavė, nesereik nežiok. Pasūrų. Netildyk, žentas buvo atėjęs, kolos neatidavė dar matysai reikiamą. Už kimt. Už 4 eurus. Už 4 eurus, tai kada 4 eurai buvo? Čia dar prie lietų. Tu. Prie lietų dar buvo. Ateik čia. Ateik čia. Na ką tu man, aš į seniūnui pasakysiu. Aš seniūnui, aš viršai šitoj pranešiu. Ir tada jau su tikrai pabučiuok tu viršaičiu. Kad kuriegi su viršaičiu, ubagė tu velniu, kad tu nepasakysi. Va. A kieno tie batai? Apa, ubagė, sakėjai, kad margali dovanoti, dabar atsiimtai. Sakė ekshumacija tam, kad patikrintame nuo ko mirė, batus pasiėmė atgal užkasę. Gerai, vaikinai, užteks. Pasakyk, o nuo kada jis? Nebe. Nuo kada pasipykštis? Dėl tų batų, kad žmogui nebereikėjo tų batų jo. Kur tas žmogus? Kolinais jo. Nu kaip aš kodį, aš neklausiau, bet pasiėmiau, nu. Ai, tiesiog pasiėmiau. Nu, patryto, kiekvieną dieną. Duoda, kiek galima tiesiog. Išlubini? Ne, tai nešlubini, biški kitaip, atvirkščiai. Ta žmogus, sak, išėja į kažkokią napilį. Nu tai, kur tu nueisi su tokiais batais? O tai tu užėjai svečius pas kaimyną. Buvo visi sumiga, prisprogę naktį į vieną žmogų paliką. O tai tu kada pasigėdai tų batų? Ne, jis! Man žinok, nebėra nei nervų, nei ašarų. O kam jie priklausė tie batai? O kam mano nervai į ašarus priklausė? Nu ta buvo. Ten buvo to Grensbergo ritualinės paslaugas, nu kai. Bet tai jūs tas prasidėjo nuo tų batų, ar čia dar iš? Aš nenoriu nei pyktis, aš nebenoriu pyktis. Tai kiek jis tau už tos batus skolingas? Ar tau tų batų reikia, ar gal tu gali įvertinti? Tai man tai tų batų, mamos tegul atsiprašo. Ne, tu ubagė velnių, aš tau neatsiprašysiu tave. Atveskit mamą. Gerai, brangiausias, kiek, kaip dažnai? Batus galėsi atsiimti. Okay.